O mes dabar kelsimės į Naująją Zelandiją, nes po daugiau nei 2 metų Naujoji Zelandija pagaliau atvėrė sienas keliautojams iš užsienio. Pranešama, kad pirmieji jau pasiekė sostinę. Ir kokios taisyklės dabar bus taikomos atvykstantiems į Naująją Zelandiją, kiek anksčiau klausiu LRT radio bendradarbės Naujojoje Zelandijoje Eglė Šimkevičiūtės Kulvelio. Pirmiausia, tai turbūt į šalį skubės ne turistai, o tie žmonės, kurie turi šeimas ir giminės Naujojoje Zelandijoje ir kurie negalėjo aplankyti pastaruosius 2 metus ir susitikti. Ir šiandien šalis atsivėrė 60 šalių, kurių gyventojai gali gauti vizas atvykę, kuriems nereikia iš ankstinių vizų. Tas vizas jie gali gauti 60 dienų, jie turi būti pasiskiepiję ir turėti neigiamą COVID testą. Kaip patys Naujosios Zelandijos gyventojai vertino taip ilgai užsitęsusią griežtą tvarką, nes šiandien matytuose vaizduose iš oro uostų tikrai matėsi ir ašaros, ir džiaugsmo ašaros, ir tikrai žmonės buvo vieni kitų labai silgę 2 metai, ko ne ilgiausiai Naujoji Zelandija buvo užsivėrusi. Man susidarė toks įspūdis, kad dauguma gyventojų pritarė tokiems sprendimams ir tikrai palaikė, nes iš tikrųjų galima sakyti, kad Zelandija pastaruosius 2 metus beveik neturėjo COVID-o. Mes turėjome tik kelis tokius griežtus lockdownus, kurio metu turėjome, niekas negalėjo dirbti, turėjome būti namuose, dirbti iš namų, bet šitie lockdownai būdavo įvedami net pasirodžius vienam atvejui. Tai realiai šalis COVID-ą įsileido tik šiais metais, tai kai gyventojai jau buvo virš 90% pasiskiepija, tai man atrodo, kad tokia politika ir tokie sprendimai tiesiog veikia ir o dabar belieka džiaugtis, kad tai pagaliau pasibaigė. Tai kokia dabar yra situacija sergamumo šalyje, jeigu ypač pasiskiepijimo rodikliai buvo tokie aukšti? Pasiskiepijimo rodikliai yra turbūt šiai dienai net aukštesni, yra apie 95%. Atvejų yra sumažėję nuo 20 tūkstančių prieš mėnesį iki 2 tūkstančių šiai dienai. Berods 6 tūkstančiai yra sergamumas šiandien. Ribojimai kažkokie irgi yra, tiek vakcinų pasai, tiek kaukės yra tikrai, vakcinų pasų mes nebeturim, kaukės yra tik tai viešajame transporte ir viešuosiuose vietose, tokiuose kaip bibliotekos, bet nebėra darbovietėse. Tai ir šiaip yra toksai įspūdis, kad dauguma žmonių jau persirgo. Ir kažkaip net nebeseka tų naujienų. Bet dabar Zelandija įsileidžia jau po 2 metų pertraukos kitus žmonės iš 60 šalių. O ar per visą šį laiką patys Zelandai galėjo keliauti? Taip, galėjo keliauti gyvenantis gyventojai ir turintis reziduojančių žmonių vizą. Bet tai buvo labai sudėtinga, nes jeigu norėjai grįžti, reikėjo 2 savaites izoliuotis valstybės paskirtame viešbutyje, kurį buvo labai sunku gauti, nes iš tikrųjų norinčių buvo labai daug, o tų vietų, tokių viešbučių buvo labai limituotas skaičius. Taip pat reikėjo už tas vietas gan brangiai susimokėti. Taip, zelandiečiai galėjo keliauti, bet iki šiandienai turbūt tik virš 200 tūkstančių žmonių, kurie išvažiavo ir grįžo. Apskritai Naujajai Zelandijai tikrai svarbus yra visi turistai ir per šiuos 2 metus, kai jų nebuvo, ar padarė didelę įtaką pačios šalies turizmo sektoriui? Taip.
turbūt labai didelė įtaka, bet iš tikrųjų valstybė bandė remti ir kiek įmanoma rėmė turizmo sektorių, o taip pat labai skatino vietinius keliauti ir kadangi nu, vietiniai irgi buvo įstrigę savo šalyje, tai dauguma žmonių, kurie nebuvo aplankę arba nebuvo keliavę darę žygių kažkokių žymių per šiuos 2 metus, tikrai nuvažiavo, nuėjo ir patys labai daug prisidėjo prie tos turizmo, prie turizmo vietinio. Ir netgi, pavyzdžiui, galiu pasidalinti, kad bandant išsinuomoti namelį ant ratų, tikrai buvo sudėtinga, nes dauguma namelių ant ratų net buvo išpirkti ir išsinuomoti, nes vietiniai tiesiog labai keliavo. Kalbėjosi kiek anksčiau su LRT radijo bendradarbe Naujojoje Zelandijoje Egle Šimkevičiūtė Kulveliu.